Girdėkit vaikams. Bikinijos šalės. Miau. Labas rytas, rytelis. Labas rytas. Labas rytas, šaunieji mūsų laidos žiūrėtojai. Ar visi puikiausiai įsimiegojote? Mamos tėčiai ar pailsėjote po darbelių? Vaikai, o jūsų galvelės ar jau pailsėjo nuo mokslo? Tai labai puiku. Jeigu pailsėjo, tai dabar galės vėl padirbėti, nes aš skelbiu viktorinos pradžią. Ir taip. Tai pirmasis klausimas ir trys atsakymų variantai. Kada prasideda ne kalendorinis, bet astronominis pavasaris? Atsakymas pirmas – kovo pirmą dieną, atsakymas antras – kovo 20 dieną ir trečias atsakymas – balandžio pirmą dieną. Kovo pirmą. Deja, atsakymas neteisingas. O kaip tu manai? Kovo 20. Teisingai. Taip. Kovo 20 dieną. O dabar kitas klausimas. Kodėl kovo 20 dieną prasideda astronominis pavasaris? Pirmas atsakymas. Todėl, kad išdžiūsta visos balos. Antras atsakymas. Kad sugrįžta visi paukščiai. Ir trečias. Kad tai yra pavasario lygiadienis. Kad tai yra pavasario lygiadienis. Taip, tu visiškai teisi. Žinoma, kad džiūsta ir balos, grįžta ir paukščiai, bet svarbiausia, kad kovo 20 dieną, diena ir naktis būna vienodo ilgio. Dėmesio dar vienas klausimas. Kovo 20 dieną minima dar viena diena. Kokia gi tai diena? Gyvulėlių diena, augalėlių diena, žemės diena. Kas žino atsakymą? Oho, visi vaikai žino atsakymą. Tai yra žemės diena. Taip, žinoma, visiškai kad žemės diena. Ir aš turiu dar vieną klausimą. Žemės dienos paminėjimo metu skamba kas? Būgnai, varpai ar trimitai? Trimitai. Atsakymas neteisingas. Kas dar žino? Gal būgnai? Ne, ir nebūgnai. Tai kas liko? Varpai. Taip, žinoma. Skamba varpai ir varpeliai. Tai žemės žadinimas gyvybei, kad ji prabustų po ilgo žiemos miego. Štai kaip yra. Bitutė Zim. Taip. Man atrodo, kad mes Viktoriną baikime ir kur nors keliaukime. Gerai, o kur keliausime? O keliausime, aš manau, į žemelės šalį. Tu labai gerai manai, taigi visi stojame ir labai linksmi ir žvalūs, pasišokinėdami per džiūstančias balas. Vaikai namuose irgi keliaujame kartu su mumis. Taip, mamos tėčiai, visi taip, keliaujame. Linksmiau, linksmiau, pabėgėkim truputėlį. Na gerai, bėkim, bet man atrodo, kad mes jau atbėgome. Dar neatbėgome, bitutės ant žemė, tai apvali. Oi, tikrai žemė apvali ir mes labai ilgai keliausime. O jau joj, tai blogai. Bet aš jau matau žemelės šalį. Labai puiku. Sveiki, vaikai, štai ir vėl aš, baltasis sekmadieniukas. Šį kartą aš atkeliavau pas kitus vaikus, o tie vaikai yra labai sumanus, nes jie bėgioja po visokiausias pievas, laukos, miškus, va, prisirenka visokiausių šiaudelių, šienelių, žolelių, o po to daro visokius gražius darbelius. O va, čia yra ir jų mokytoja, ji tikriausiai dar ir pamoko visko. Labą dieną. Labą dieną. Jūs tikriausiai esate šitų vaikų mokytoja. Taip, esu šitų vaikų mokytoja. Oi, ir jūs čia vaikus mokote iš visokiausių gamtos priemonių daryti visokius gražius darbelius? Taip, stengiuosi mokyti. Ir kaip jums sekasi gerai? Vaikams patinka, tai manau gerai sekasi. A, vaikai jums patinka čia dirbti. O tai ką dabar čia darysite iš šitų šiaudų? Vat bandysime daryti panašų žmogeliuką kaip ir tu, iš šiaudų. Šiaudinis sekmadieniukas bus.
Dabar reikia darytis karkasą. Karkasui darytis taip pat mes naudojam buitinės atliekas, popierių taip, viniuosim tą popierių. Suviniuojam popierių, sakykime, čia būtų kūnas, dar suviniuojam kitą ir čia būtų kojas. Ne? Mes tada pirmiausia tą kūnelį susuksim su siūlais, susukam, susukam paprasčiausiai, o tada bandom prisukti ir tą koją šalia. Taip pat pririšam ir kada mes tą karkasą pasidarysim visą, tai tada ant to karkaso dėsim kaip manai ką? Tai tą šienelį tikriausiai. Ta išmirkusi šienelį, kurį išmirkusi šienelį taip pat priviniuosim su siūlai. Vaikai, o jūs žinote tokią žemės dieną? Taip. Aš irgi žinau, neseniai perskaičiau, tai va ir atbėgau jūsų paklausti. O aš čia matau, kad jūs viską darote iš to, kas auga ant mūsų žemės. O kaip jūs manot, reikalinga tokia žemės diena? Taip, reikalinga. O kam ji reikalinga? Kad pagerbtumėm žemę. Taip, aš irgi taip galvoju, kad reikia būtinai pagerbti žemę motinėlę. Nes tai jeigu žemės nebūtų, tai ir mūsų nebūtų, ir nieko nebūtų, ir va šitų šiaudelių irgi nebūtų. Kovo 24 dieną pas mus bus inkilų šventė. Yra kviečiami visi Šiaulių miesto vaikai daryti inkilus. Mokyklos darželiai dalyvauja pas mus, neša inkiliukus. Vaikai, girdėjot, darykite inkilus, nes reikės iškelti, nes jau pavasaris. Šiaudinukai nesigavo, nes čia šiaudinukas ir šiaudinukė. Reikės dar vardus sugalvoti, ar ne, vaikai? Taip, būtinai. Žinot, ką aš sugalvojau, mes šituos šiaudinukus galim padovanoti žemės dienai. Va, kaip sugalvojau, labai įdomiai sugalvojau. Juk tarkim, ne visada mes labai geri būnam žemeliai, kartais ir pašiukšlinam, ir kokią žolytę sumindom, ir medelį nulaužiam, visko pasitaiko. Tai va čia bus dovana žemiai. Gerai, ar tinka jums? Taip. O ten dar matau katytę turi, tokio, iš kur ta katytė čia pas jūs gyvena? Pasiklydėlė. Oi. Ir ieško. Ir ieško, ko ieško? Šeimos, kas galėtų perglausti. O, girdite, šita katytė pasiklydusi, ieško šeimininko. Labai graži, vardo neturi? Ne. Neturi. Mažytė. Oi, tai ačiū labai už tai, kad su manimi bendravote, darėme kartu šitos gražius šiaudinukus, man labai patiko, daug ką išmokau ir pamačiau, kad iš visokiausių šakelių, šaknelių ir visokių ten pupelių galima pasidaryti gražių dalykų. Ate! Ate! Ačiū, kad aplankėjai! Čia buvo laida Bitinio šalis ir aš baltasis sekmadieniukas. Žemė keli žolė, žolė keli rasą, žemė keli žolė. Bitinijos šalis! Bzz, miau. Ačiū baltajam sekmadieniukui už labai šaunų, gražų, įdomų reportažą. O dabar, vaikai, jums taip pat reikės truputėlį padirbėti. Ar yra norinčių dirbti ką nors?
Nagi darbštuoliai. Aha, yra. Taip, aš tuo įsirinksiu tris darbščiausius vaikus. Na kągi, tris darbštus vaikai jau pasiruošė darbuotis, bet pirmiausiai susipažinkime. Kuo tu vardu? Gabija. O tavo vardas? Linas. O tavo? Erika. Labai malonu. Taigi, vaikai, šį rytą jums reikės sukurti, pagaminti sveikinimą žemėj. Jūs galite piešti, galite čia klijuoti kažkokias aplikacijas, tiesiog patys sugalvokite. Galite netgi parašyti kokį nors gražų sveikinimą, palinkėjimą mūsų motinėliai žemėj. Tai viskas aišku? Taip. Tada prie darbo. Puiku, o mes, vaikai, kol mūsų draugai pieš sveikinimą žemėj, mes visi belsimės į bibliotekininko Motiejaus biblioteką. Belsimės tyliai, nes bibliotekininkas labai nemėgsta, kai vaikai triukšmauja. Taip. Taigi visi kartu beldžiamės. Ramta dryta, tuk, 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 mes atėjom į svečius. Tylu. Dar kartelį pabandykim. Dar kartą. Ramta dryta, tuk, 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 mes atėjom į svečius. Oi, jau girdžiu kažką. Kažkas krepšta. Šlepsi, taip. Ir kasgi čia krebžda prie mano durų, a? Tai mes, dėdė Motiejau. Labas rytas. Labas rytas. Tai kokie jūs tokie tylus? Gal kas miega? Ne, niekas nemiega, ne, ne. Na tai kalbėkit garsiau. Ir Gerai. Apie kągi jūs šį rytą norite pasikalbėti, a? Mes šį rytą norime pasikalbėti apie žemę. Oi, vaje, kokia graži ir rimta tema. Taip, dėdė Motiejau, labai. Žemė, žemyna, žeminėlė, tai visų mūsų namučiai namai, su bekraščiais melsvais vandenynais, su pluduriuojančiai žaliuojančiai žemynais, su didingais kalnais ir dykumomis, su storu žydru atmosferos sluoksniu. Žemė yra trečioji Saulės sistemos planeta, skriejanti 150 milijonų kilometrų atstumu nuo Saulės. Ir čia jai nei per karšta, nei per šalta. Žemės amžius yra apie 4,5 milijardo metų. Kartu su Žeme aplink Saulę mes skriejame 108 tūkstančių kilometrų per valandą greičiu. O ar ką nors jaučiate, vaikai? Na, nieko ne, nejaučiam, ne. Taigi. Sakykite, gudruoliai, vieneri metai mūsų planetoje, kiek trunka dienų, a? O? Metai trunka 366 dienas. Na, ne visai teisingai. Metai Na, trunka panašiai. 365 dienas. Taip, taip. Na, o dabar kitas klausimas. Taip. Per kiek valandų Žemė apsisuka aplink savo ašį? Gal kas žino? Per kiek valandų? Palaukit, palaukit. Na? Per 24. Visiškai teisingai. Taip. Žemė aplink savo ašį apsisuka per 23,93 valandos. Na, paprasčiau sakant, per 24 valandas. O Saulės šviesa iki Žemės keliauja 8 minutes. Žemės atmosferą sudaro oras, kuriuo mes kvėpuojame. Ir jį sudaro 78 procentai azoto, 21 procentas deguonies ir 1 procentas kitų cheminių elementų. Na, o Mėnulis yra vienintelis Žemės gamtinis palydovas ir arčiausiai jos esantis kosminis kūnas. Yra netgi manoma, kad Žemė ir Mėnulis kadaise buvo vienas greitai besisukantis dangaus kūnas. Tačiau jos orbita susikirto su Marso dydžio planeta, skriejusia link Žemės. Susidūrusioms planetoms, dalis medžiagos atskilo ir vėliau iš jo susiformavo mūsų nuolatinis palydovas Mėnulis. Po susidūrimo Mėnulis buvo net 15 kartų arčiau Žemės nei šiandien. Tik įsivaizduokite, kokios buvo mėnesienos mūsų planetoje, kai per pilnatį Mėnulis būdavo 15 kartų didesnis už tą, kuriuo grožimės dabar. Oho! Taigi. Taip, o sakykit, dėdė Motiejau, o kaip atsirado, susiformavo Žemė? O, čia toks labai mokslinis klausimas. Taip, aš to jau prisiminsiu. Taip. Taip, taip, taip. Kosmosas. Aha.
Taigi, toje paukščių tako vietoje, kur esame mes, anksčiau buvo tik milžiniškas dujų ir dulkių debesis. Debesis sudarė mirusių žvaigždžių liekanos, nuolaužos, na, tokios kosmoso dalelės. Šis debesis, kaip ir visi kosminiai kūnai, sukosi aplink savo centrą. Besisukdamas jis spaudėsi, mažėjo link centro, pagaliau debesies centre susikaupė pakankamai energijos, kad atsirastų nauja žvaigždė – mūsų saulė. Likusioji debesies dalis sukosi toliau. Besisukdamos kosmoso dalelės įsielektrina, ima traukti vieną kitą ir sulimpa. Per pirmuosius 3 milijonus metų mažos dalelės jungiasi į didesnius gniutulus. Pagaliau vidinėje Saulės sistemoje iš tų gniutulų susiformavo 20 planetų. Viso šios 20 planetų skriejo aplink Saulę, savo gravitacija veikė vieną kitą ir susidurdavo, o po susidūrimo iš dviejų planetų susidarydavo nauja viena planeta. Štai taip ir atsirado mūsų Žemė. O kas buvo toliau toje Žemėje, kas dėjosi? Na, naujai susiformavusi planeta pradėjo vėsti, tačiau iškilo grėsmė gyvybės atsiradimui dėl Saulės vėjų. Saulės vėjas galėjo sunaikinti planetos atmosferą. O kodėl išliko mūsų Žemės atmosfera? Atsakymas glūdi mūsų planetos branduolyje. Kai Žemė susiformavo, sunkesnės dalelės nusėdo į jos centrą. Tai buvo nikelis ir geležis. Geležinis Žemės branduolys sukasi ir sukuria magnetinį lauką. Būtent šis magnetinis laukas Saulės vėją nukreipia link ašigalių ir todėl lieka mūsų atmosfera. Kągi pakalbėjome apie Žemę, tai gal dabar pasikalbėkime apie Žemės dieną, juk yra tokia diena. Yra taip. Ir tai labai svarbi diena. O jie atsirado štai taip. 1971 metais Jungtinės tautos oficialiai įteisino kovo 20-ąją kaip pasaulinę Žemės dieną. Žemės dienai buvo pasirinktas pavasario lygiadienis. Kai šviesa su tamsa, saulė su mėnuliu pasirašo taiką, papuošdami Žemės veidą pirmaisiais snieguolių, žibuoklių, šalpusnių žiedais, kai kiekvienas žmogus, paukštis, augalas, kaimas ir miestas apdovanojamas diena ir naktimi po lygiai, štai tada ir švenčiama Žemės diena. Lietuvai atgavus nepriklausomybę, Žemės dienos iniciatorius Džonas McConnellis kreipėsi ir į mūsų tautą, ragindamas tapti Žemės globėjais. Taigi Lietuva nuo 1992 metų kovo 20 dienos mini Žemės dieną. Kiekvienais metais pavasario lygiadienį, kai pasaulinė Žemės diena skelbė jungtinių tautų varpo dūžiai, tuo pačiu metu visose pasaulio šalyse, aidint taikos varpo dūžiams, pakeliamos Žemės vėliavos. Ai, kaip gražu! O Žemės diena yra minima būtent pavasario lygiadienį. Tai gal dabar truputėlį papasakokite mums apie pavasario lygiadienį. Kasmet apie kovo 20-21 dieną visuose Žemės rutulio kampeliuose, išskyrus poliarinės rytis, dienos ir nakties ilgumas tampa vienodas. Saulė keliaudama dangaus skliautu atsiduria pavasario lygiadienio taške, dangaus pusiaujo ir saulės kelio susikirtimo taške. Pavasario saulė tą dieną pateka tiksliai rytuose, tada 12 valandų keliauja dangumi ir nusileidžia tiksliai vakaruose. Visoje mūsų planetoje, išskyrus ašigalių sritis, lygiadienio metu diena ir naktis trumpka po 12 valandų. Nuo šiol prasideda astronominis pavasaris. Tarkim, senovės lietuviai tikėjo, kad lygiadienio rytą išsimaudžius upėje, tekančioje iš rytų, būsi drūtas ir sveikas visus metus. Taigi, anksti ryte kaimo merginos bėgdavo į laukus link tekančios saulės. Kai tik pasirodydavo pirmieji saulės spinduliai, jos dainuodama šokdavo ratelius ir plodavo rankomis. Paskui grįždavo į kaimą ir skelbdavo jau atėjus pavasarį. Pavasario šventėse buvo pagerbiamas vanduo. Žmonės lankydavo šaltinius, upelius, juose prausdavosi. Netgi sveikindavosi su vandeniu. Po to bočiai užgesindavo seną žiemos ugnį ir ant kalno įkurdavo naują, švarią pavasario ugnį. Ją vadindavo perkūno ugnimi. Tada tos ugnies parsineždavo į namus ir toliau ją kūrendavo.
Va, kaip senovėje buvo visokiausių įdomių ir gražių papročių ir apeigų. Na kągi, dėdė Motiejau, ačiū Jums labai už tokį ilgą, bet labai įdomų pasakojimą. Prašom, prašom, nėra už ką, tik nepamirškite mylėti savo žemelės. Vaikai, nepamiršime mylėti savo žemelės? Tai. Ne, nepamiršime, mes bent jau stengsimės. Mhm. Tai kągi, dėdė Motiejau, ačiū Jums ir iki pasimatymo. Iki pasimatymo, iki. Paplokit, dėdė Motiejui, paplokit. Vitulijos švalės! Miau. Vitutėsim, kaip aš norėčiau būti sveikas ir drūtas. Tai būk. Tai bet įsivaizduoji anksti pavasarį, bėgti, lysti, šaltą upę. Na jau ne. Na taip, tu net ir vasarą patį vidurdienį bijai lysti į vandenį ir maudytis. Tik jau nereikia man pasakoti, aš labai mėgstu praustis. Maudytis gal nelabai, bet praustis man patinka. Vitutėsim, bet kągi mes čia kalbame. Taip. Kaip tu manai, gal mums reikėtų keliauti? Aš manau, kad mums reikėtų keliauti. Ir kurgi mes keliausime? O mes keliausime į mažųjų talentų šalį. Puiku, taigi visi atsistokime. Ir į kelią. Vėl visi išvalūs. Močiutės ir seneliai, keliaujam kartu su mumis. Keliaujam. Taip, dabar bėgs. Bėgam, visi bėgam. Tu bėg vienas, aš tai nebėgsiu. O, aš tai gal keliausiu. Pažiūrėkim. Štai jį, mažųjų talentų šalis. Valiu. O, mūsų bitinio šalyje nebe visai mažieji talentai, jau galiu sakyti net ir didieji talentai. Bet vis tiek labai smagu. Kuo jūs vardu? Domantas ir Jurgis. Ir Jurgis, labai malonu, aš esu katuotas batinas. Ir iš kur jūs pas mus atkeliavote? Iš Bazilionų vidurinės. Ir matau, jūs turite tokius labai įdomius instrumentus. Kokie tai instrumentai? Tai yra lietuvių liaudės instrumentai, vadinami birbinėmis. Birbinės. Ir jūs, aišku, grosite. Taip. Ir kaip vadinasi kūrinys? Kaip gražu, gražu. Kaip gražu, gražu. Puiku, kągi, klausom visi. Puiku, iš tikrųjų, kaip gražu, gražu. Labai šaunus kūrinys ir knyginas Pegasas dovanoja Jums po šaunę knygą. Prašau. Ačiū labai. Prašau. Paplokim, paplokim, vaikai. O dabar visų dėmesiui gražiausiai sveikinimai žemėje. Na, o piešinius mes vertinsime plojimais. Tas piešinys, kuriam jūs plausite, labiausiai gaus pirmąją vietą, na, o tie du piešiniai, kuriems jūs plausite truputėlį mažiau, gaus dvi antrasias vietas. Tai kągi, pasiruošėme delnukus. Bet pirmiausia pasiklausykime, kokį gi sveikinimą parašė Gabija. Mes mylim savo žemę. Štai mes mylim savo žemę ir jos piešinys. Plojimai. Aišku. O ką parašė Linas?
su pavasario lygiadieniu ir žemės diena. Tausok žemė. Va, girdėjot? Tausosim žemę. Taip. Ir keliauju pas Eriką. Žemė buvo graži ir minkšta ir linksma. Mes mylime tave, žemė. Va, kaip linksmai ir gražiai. Štai koks gražus piešinys. Ir jeigu mano ausis nemeluoja, o jos niekada nemeluoja, pirmoji vieta atitenka Erikos piešiniui. Paplokim. Ir knygynas Pegasas dovanoja tau labai šaunę knygą. Prašau, Erika. O dvi antrosios vietos irgi nelieka nuskriaustos. Tai jums irgi bitutės Zim dovanos. Prašau, paplokim, paplokim. Prašau ir atšvaitai, kad jūs būtumėte saugus kelyje. Oi, kaip smagu būtų dar kur nors šį rytą keliauti. Gal dar kur nors keliaujame, ką? Keliaujam. Deja, bitutė Zim. Jau niekur nebekeliausime, mūsų laida baigėsi. Taip, mūsų laida baigėsi, tačiau jūs visada galite atkeliauti pas mūsų bitinijos šalį. O svarbiausia, jūs galite dalyvauti mažųjų talentų pasirodymuose. Jums te reikia tik paskambinti telefonu 8631-419-441. Laukiame jūsų. O dabar sakome iki pasimatymo, ar ne? Iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Susitiksime kitą savaitgalį tuo pačiu laiku. Čia bitinijos šalis.